Kad bronius kaip kiauliukas sukūdo. O kodėl? Tad mažai valgo. Aš gadėjau, ar tai tiesa yra, kad jūsų kiauliukas gauna invalidumą pensiją iš sodros? Taip, taigi sugalvojom su Mindaugo būdu pasitarė, sugalvojom, kaip čia pinigėlį užsidirbti. Ne. Žinai, vienam daktarui butelį, žiūrėk, sakau, kiaulelė vaidinka, tau, žinai, ten skauda po širdimką. Tai nu, kiauliukas pakriokė ten, žinai, na ką, su daktarui žiūrėk, vieną mašiną patydavė, dar kitą, dabar žiūrėk, ir pinigų gauname. O tai kaip užrašė, kaip Černobylio šiukšlių išvežėja? Ne, šiaip invalidumą gavo, kiauliukas nuo prigimimo jau serga pas mane. Nekur nesirgsi, kai būsi brazio sūnus. O, ką tu ant manęs turėjai? Mindaugai. Ką tu ant manęs turėjai? Eik tu šikti, eik. Tu prieš invalidą šoki. Tu ne invalidas, tu žarava keulė, ai! Ai! Žinosi? Česlovai, nu imkit iš studijos. Tu ant invalido neaiškik. Tu invalidas, keulė tu! Ai, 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 ai! Klausyk, Mindaugėlė, eik pasidėk, nesinervuok, tau negalima.